vakaras visiems, sveikiname su jumis iš sostinės, kur Jeep Arenoje jau netrukus prasidėjęs Specia FLKL reguliariojo sezono mačas tarp Vietos Ryto ir Klaipėdos Neptūno. Vaidai, Neptūnas apskritai yra ne tik daugiausiai rezultatyvių perdimų atliekanti, bet ir mažiausiai klystanti komanda lygoje. Lička, Radzevičius, Goremas. Agresyviai žaidžia Goremas iki galo, ne pats lengviausias metimas, bet pataiko Goremas. Į kūną žaidė, prašė pražangos, vėl yra Rutherfordo geras epizodas. Kaip atsidengia tubelis ir kaip pagalba, bet tuo nepasinaudoja Goremas. Na, niekas nesakė. Greitos Neptūno atako, šiandien Uliackas. Na, bet vėl kaip lietai grįžta į gynybą. Wow, gailis prieš save. Tada užtvarą, 2 prieš 2 žaidžia Veliška su Echodu, numeta kamuolį Uliackui, šis veržiasi link krepšio, labai geras Uliacko metimas. Puikus Niukirko perdavimas, Bacevičius, atrodė iš karto gali atakuoti. Sėkmingesnis žaidžia vienas prieš vieną prieš Janavičių. Suranda Goremas, šis aplenkė. Puikiai sužaidžia Džestinas. 9 minutės žaidė Rutherfordas centro pozicijų, čia Pacevičiui gerai įmestas kamuolys. Puikiai ir kartoja kamuolį. Kaip praranda budrumą atakos pabaigoje apie 20 sekundę. Čia jau Virginijaus Šeškaus mokykla. Na kažkiek nebūtinai. Pacevičius ir toliau žaidžia be keitimo antrajame kelnyje. Vėl Sargiūnas, Sargiūnas 3-1. Dabar vėl prasileis tarptus klaipėdiečiai. Tikrai reikėtų, manau, prašyti per traukėlės tą. Čia Gailius likęs prieš Velišką. Ten jau panašu, kad Žibėnas buvo pasirengęs įti pagalbą. Koks Gailius. Radzevičiui sėkmingiau pavyko ištumti tubelį toliau krepčio, bet čia Sargiūnas taip sėkmingai įvertino. Žymai, vis tiek puskavlį puiko atliko Sargiūną. Puikus posterio perdavimas. Čia panašu, tikrai turės kitokį vaidmenį. Šiandien vos vieną kartą žiūrėjo į krepšį. Viso Ekonas išmaudo Pacevičiui. Pirmos kelios ketvirto kelio minutės, bet Lambrechtas puikiai žaidžia gynybų, išmuša kamulį ir Sargiūnas dar protingiau atakuoja Džestą Goremą. Dar ir Sargiūnas prieš Ekoną. Atšokdamas metą tritaškį Ignos ir taikus metimas. Energija, tai tikrai daugiausiai energijos rodantis žaidėjas po pertraukos. Čia Fosteris atšokdamas Maronkai, leidžia 3 taškai. Savo pasiūlytą užtvarą žais vieną. Vieną, visi 4 kitam krašte, matai paliekama. Vien ir 3 taškai. Fosteris. Uliackas liko prieš Girdžiūną, bet atmeta kamuolį. Fosteris atakuoja tubelį. Keurai eina, bet taip. Jis išbėginėjo, dabar išbėga Sargiūnas, bet negali išbėgti, palieka tubelį. Ekodo, manau. Lieka prie Pacevičiaus, ten Girdžiūnas prie Ekodo, Velička numeta kamuolį Goremui, dar nėra metimo, Goremas, daug kontakto nėra. Ir Britas net nesugebės pažeisti taisyklių, taip kad... Goremas iš kokios padėties nepataikė, gal pamatysim, prasivežė ir tikrai labai gera buvo situacija.